Sveiki visi, įsitaisiau prie jūros dar šiandien, paskutinė mano dienelė Ispanijoje. Noriu padėkoti savo draugui už tokią smagią viešnagę, aišku jūrai, už jos gražias dovanas. Paskutinę savaitę buvo šilta, tai maudžiausi, vis niurktelėdavau, vis sveikatinausi. Jūra čia man patinka visokia, ir šėlstanti, ir rami, jinai visada, kiekvieną kartą vis kitokia, vis jinai kažkokių atneša siurprizų. Iš viso šita gamta, šita šalis yra man labai miela ir aš labai ją myliu ir visada noriu į ją sugrįžti. Tai va, o dar aš noriu jums parodyti ir papasakoti, kaip Ispanijoje gaminama paelija. Daug mes restoranuose, kur ragavom, netgi tokiuose brangiuose, kur reikia užsisakyti iš anksto, bet niekur neprilygo tokiai senjoro Bernardino pagamintai paelijai. Nuostabiausi produktai, viskas preciziškai, nieko tiesiog netrūksta, visko tiek, kiek reikia. Jūs patys pamatysit. Ir sakau, mes visą laiką kažkokius liaupsinam, restoranus ar kažką tai, o žmogus, tiesiog aš nebuvau tokios skanios niekur valgiusi ir aš noriu apie tai pasakyti, tiesiog paleisti į visatą, pagirti, nes labai viskas skaniai padaryta. Tai va, o mūsų vakaras dar baigsis, irgi nueisim į kavinutę, išgersim vyno, užsisakysim mano mėgstamą patiekalą čikaronės ir taip ir baigsis mano šita viešnagė. Na ką, gero peržiūrėjimo ir susimatysim Lietuvoj. Ponas Bernardinas ruošia paeliją. Dabar jau jūros gyvybės pakepintos, bus dedami ryžiai. Dvi saujos, 3 saujos. 5. Matomai, kiek žmonių, tiek ir saujų, aš taip suprantu. Tai va, kiek esu kur ragavusi, visur patiko paelijos, bet kaip šitas senjoras daro, tai jau yra labai skaniai. Viskas sumaišoma. Dabar pilamas vanduo ir viskas išmaišoma. Dar truputį vandens. Čia yra jau paelijos vinis. Poco decorado, ¿comprendes, no? Sí. Poco decoración, así. Ya, por... Čia yra. Esto. Bonito. Paskutiniai akcentai sudėti ir laukiam, kol viskas pasigamins iki galo. Nuostabus vaizdelis ir labai skanu. Oi, kaip kvepia, oi, kaip burbuliuoja pasaka. Paskutiniai štrichai. Citrina ir bus vuolia.
Skanus patiekalas. ऐसे मिले हो तुम जैसे नसीबों ने खुद ही तुम्हें चाहता है, खुद ही तुम्हें चाहता है। दुआओं में तुमको ही जिक्र किया मैंने, दिल भी Sveikinti su jūra. Čia labai graži uola, vas jauna tiesiog per ją. Banga, juoda. Takiš puslai. Na kągi, o aš atėjau atsisveikinti jau, rapoti. Labai gražias akimirkas, už tas maudynės, už tos gražius akmenėlius. Ir su ta intencija, kad aš sugrįšiu, man šitas vietos labai mielos. Nu kągi, tada ir visiems visko geriausio, sėkmės, laimės ir iki kito karto. 'Cause this house is not a home without my baby. Where are you now when I need you most? I give it all just to hold you close. Sorry that I broke your heart, your heart. Šiandien vasario 5 ir kaip simboliškai, aš net nežinodama, kad šiandien yra Agotos diena, išsikepiau duonelę ir žiūriu, kad internete visur šventos Agotos diena. Nu, tiesiog man taip dažnai būna. Aš tiesiog neseku tų švenčių, tokių visokių religinių, bet labai malonu ir aš tikiu, kad ta duonelė yra tikrai šventa. Mes visada pas mus namuose gabaliukas gulėdavo, saugodavo namus. O dar žiūrėkite, kokias aš natūralistinės radau akmeninės širdutės. Pažiūrėkit, tiesiog kaip išvagotom kraujagyslėm, tokios ne taip kaip paišoma, kaip vaikas, kad paišo, bet va, tiesiog tokios tikros širdis. Na ir dar man pasitaikė va toks gražuoliukas, jisai mane žiūrėjo, kai aš maudžiausi, išlipau iš vandens ir paradau tokį grožį. Besišypsantis su akytėm. Na ir aišku, tie visi kiaurinukai, tai jie tiesiog man eina į rankas, kur čia tas skylutė, nebematau, bet va, yra jinai. Ir kitas toks pat nedidukas. O čia, tai pažiūrėkit, koksai didžiulis. Oi, byra dar smėlis iš jo. Va, koks didžiausias ir dar su skyle. Tokie grožiai šiandien 5 vasario dienos. Visus su šventa Agotos dienele, skanios duonelės.